viršininko žydrojų paukštė turbūt yra ta medžiaga, kuri man labiausiai atliepia, sakykime, mano norą, mano ieškojimą pakalbėti apie dvasingus dalykus. Mitilė, tai aš įsivaizduoju tokią labai naivę, gerą, tokį labai šviesų ir paprastą vaiką. Iš esmės tai tokia, norisi tokio lengvumo ir va būtent pasitelkant, sakykime, projekcijas formuoti, tiesiog kaip impresionistinius paveikslus, vis nauja kažkokia tai aplinka, reiškia, kažkokia tai nuotaika ir panašiai. Kadangi Maurizijos Materlinkas, 20 amžiaus pradžios dramaturgas, savo žydrojų paukštį, turbūt išrašęs yra vilties, tikėjimo, kelionės, tokius, sakykime, ženklus, simbolius, kurie, matyt, žmogui ar viduramžių žmogui, ar 21 amžiaus žmogui, matyt, tas labai svarbu. Spektaklyje muzika ir yra paukštė.